Koks keistas vardas Ikėja. Ikėja nepažįstamas, šventas 21 amžiaus deivės vardas, beveik graikiškas, senovinis, tobulybės instrukcijų ir šiaip nevykėlių deivės vardas, iš kurio gali išspausti vašką ir išlankstyti savo dugną gali, kur žydi upės mėlynai ir saulė voliojas tarp guminių lėlių ir bažnyčių, po senų ąžuolų vitrinomis, kur nėra jokio pasitenkinimo, tik ūkiškas muilas, žodžius keveldrams išplauti iš trūpančių lūpų tą paukštelio architektūrą, nuo kurios trenkia žuvim, taip trenkia ir traukia prie žemės. Praskelk mano galvą, iš kurios gims naujas pasaulis, mesk į mane akmenį ir pasiek mano kaukolę žemėje. Mano kaukolė žemėje, kad išaugtų kietas kaip kukmedis žmogus, gerai išgirdai, žmogus jau nebe romėnas, Roma neturi ko pasiūlyti, ji neegzistuoja tavo ištroškusiems kareiviams, jos aruodai tušti ir visa, ką matome dabar, yra tik dygus krūmai, mano akims degantis krūmai, mano atminčiai, sakau tau, toji Roma tuščia, nebėra vyno, nebėra datulių ir lieknųjų gražuolių ir patarnaujančių skaiščiaveidžių berniukščių, visa jau paimta tavo bendrų, visa jau paimta mano bendrų, termos atvėsusios patvinusi kriauklėje lėta, bendrabučiai blokiniai, o atšalę mūsų lavonai, sąskaitos už mano ir tavo kūnų šildymą, sunkios ir pilnos vandens kupros sveria nugaras. Toji Roma yra toliau už viso šito pasaulio ribų, aš metuosi su juo į liepsnas, nes tavo kariuomenė ištirpė auksinius pasėlius, išdaužė vitrinas ir išvogė, kas dar buvo likę, kas dar nebuvo pavogta, nudraskė tauriuosius metalus nuo bažnyčio altorių, išgėrė akvedukų vandenį, nors jis jau nebegalėjo pagirdyti ištroškusiųjų, jie lakė iš ugnies pėdos ir virzdami dūmais kvatojosi.